Sveiki visi, labas Mo. Labas. Ir šioje serijoje gaminsime avižinių dribsnių blynelius su obuoliais. Tai jiems paruošti reikės, žinoma, obuolių, kiaušinio, cukraus, kvietinių miltų, dribsnių, pieno ir aliejaus. Dribsnius pusantros stiklinės. 2 stiklinės pieno. Užpilsim ir paliksim 2 valandas, kad avižiniai dribsniai išbrinktų. Tarkuojame obuolius. Plak, ne ką veikti. Gerai plaku kiaušinį. Tavo geresnės rankos tokioms dalykams darykams. Nežiopsok, nežiūrėk, kas tai daro. Paimk ir padaryk. Va, kaip profesionalai plaka. Šiek tiek druskos. Druskos. Į dribsnius, kurie jau buvo užvirkti ir kiek stovėjo apie 2 valandas. Ir cukraus. Kiek? Šakštą nežinau. Ir užteks tikrai, čia mūsų obuoliai nerūgštus. Stiklinė miltų. Viską gerai išmaišyti. Dedame obuolius. Ir kiaušinį. Viską gerai išmaišyti. Va, išmaišytą blynų tešlą. Dabar dėsime ir kepsime. Padaryk visą tokį per visą keptą. Kaip aš jį atersiu, Romai? Su ranku. Šiek tiek aliejaus. Šilo. Sakai. Ką dedam? Blynų tešlą. Blynai kepam. Per blynus apverčiam. O kaip gražiai apskrudės. Skaniai kvepia, manau. Labai, tikrai. Kągi, blynai baigė kepti. Sudedame lėkštę. Prašau įtragauti. Einu. Mano. Blynelio, ne? Blynus galima šitos valgyti su grietinė ir uogiene arba atskirai. Bet man užteks ir uogienės, nes man taip skaniau. Labai skanūs blynai man. Labai? Tai gerai. Užgavėnių blynai bus. Tai ačiū, Mala, kad pagaminai. Labai malonu. Tai tikrai žinokit, žmonės gali pasigaminti tokių blynų ir laukti jau, kaip sakant, užgavėnių visokių velnių, raganų ateinančių į namus ir prašančių blynų. Ir tikrai jūs patys nusivilsit jie. Tai ačiū žiūrėjusiems ir iki. Ir skanu. Ane? Gali pasakyti iki. Iki. Bet šiaip tikrai skaniai padarai. Kai pirmą kartą padarius, tikrai puikiai išėjo. Taip. Labai skanus blynai.